vietos laisvos. Čia į priekį visais. Sudeik. Čia tos, kur blogiausiai girdis. Bet iš tikrųjų kaupėsi tos dainos, vis tiek mūsų prieš tai išleistas albumas vadinosi Broliai, prieš 5 metus išleistas. Ir mes kurį laiką labai intensyviai koncertavom. Na ir praėjus kokiam 2 metam pradėjom galvoti apie ateitį. Padarysim. Aistį duosim pasireikšti, jau pakurti dainų. Prieš 3 metus pradėjau vaikščioti su vaikus specialiai po visus. Kad tik Aistį turėtų laiko. Sukurti dainų. Dabar įkalimbi, vienai vaikščio kūrė. Tai va, prikūrė dainų. Tai yra albumas Vilko vartai. Ir dar yra kompakte 2 papildomos dainos, vadinasi, na, nesvarbu, kaip jos ten vadinasi, bet tiesiog jos yra, mes tikimės, kad jos ras savo klausytoje, todėl jas ir įdėjome į albumą. Taip pat galiu pasakyti, kad albume yra dainos 3 kalbom, yra lietuvių kalba, yra žemaičių ir senovės prūsų. Mažai trūko, kad būtų 4 kalbos, kad dar būtų ir latvių kalba. Tačiau, kaip žinia, kompaktas nėra irgi visgi guminis. Ir tai kažkaip apsisprendėm tos latviškos nebedėti, mes tiesiog įrašėm lietuvišką versiją tos pačios dainos. Nors jinai iš pradžių buvo užgimusi kaip latviška ir ilgą laiką gyveno kaip latviška. Jos tekstas buvo Janio Rainio iš tokios labai įdomios pjesės Spėlėjo dansuoju. Kai mes jie duodam latvių paklausyti, jie irgi sako, žinot, čia tokia sena latvių kalba, mes ne visų žodžių suprantame. Tai va, tai tokie faktai. Ir na, sakykime, dar ką pastebėjau, kai jau viskas sugulė prieš akis, kad tos idėjos šitam albumui kaupėsi labai ilgai. Ir sakau, kiekviena daina tarsi pagaliau praėjo per Vilko vartus ir tapo įgyvendinta, įrašyta ir štai jinai yra dabar tokia užfiksuota. Nes yra dainų, kurios nuo 95 metų pradėjo savo kelią, yra nuo 2000-ųjų, kurios pradėjo, bet yra ir labai spontaniškai gimusi naujų dainų. Yra nuo 91.